pirmasis kino teatras Iliuzija duris atvėrė 1907-aisiais, Didžiosios gatvės kieme. Iki šių dienų jis neišliko. Ir vėliau kiti kino teatrai 20 amžiaus pradžioje kūrėsi pagrindinėse Vilniaus gatvėse, Šventojo Georgijaus dabartinėme Gedimino prospekte ir Didžiojoje gatvėje, aplink Rotušę. Aplinkui tai buvo net 7 kino teatrai. Tai būtų galima skaityti, kad buvo Edenas vienas, Edenas antras, čia buvo Štrėmerio šeimos kino teatras, vėliau buvo Pikadilį arba Pan, už Rotušės buvo kazino, vėliau Maskva vadinosi, tada pastatytas naujas kino teatras, Maskva ten įsikėlė. Tai vat įsivaizduojate, toks ratukas apie šitą centrinę, sakykime, miesto aikštę, kur burdavosi žmonės. Ir jeigu taip žiūrėti iš tų buvusių 50 kino teatro erdvių, kurie buvo Vilniuje, tai šitas Edenas, kuris pradėjo veikti nuo 1920 metų, jis veikė ilgiausiai, 70 metų. Ir jeigu jisai būtų ir toliau veikęs, mes būtume turėję patį seniausią kino teatrą apskritai Lietuvoje. Tai žmogus įeidavo į šitą pastatą, į kino teatrą ir pirmiausia, aišku, nusipirkdavo bilietus, nes buvo dvi kasos. Dienos metu dirbo tik tai viena kasa. Aišku, galima įsivaizduoti, kai buvo labai populiarūs filmai, tai ir eilės nusidriekdavo. Tada kildavo į antrą aukštą ir jau antrame aukšte stovėdavo moteris, kuri plėšydavo bilietus. Užkylęs į antrą aukštą, žmogus sukdavo į kairę, ten būdavo kino salė. Šiuo metu mes esame buvusioje kino salėje, daug arčiau lubų. Nes dabar yra perdaryta erdvė, ji yra sumažinta dėl tam tikrų sprendimų architektūrinių, bet taip arti lubų turbūt nebuvo nei vienas kino žiūrovas, kuris lankėsi šitoje kino salėje. Iš pradžių vadinėsi Edenu, pasikeitus šeimininkams jis pervadintas į Sport, dar vėliau Stiliovui ir Adrija. Sovietmečio Adrija virto Spaliu ir jis buvo skirtas moksleiviams, vėliau šią funkciją perėmė Pionierius. 19 amžiaus pabaigoje pastate, kur dabar įsikūręs Vilniaus Gaono žydų istorijos muziejus, veikė valgykla žydų vargetoms. Vėliau čia įrengta koncertų salė, o greta pastatytas dviaukštis namas, kur atidaryta nauja valgykla. Koncertų salė su balkonu pavadinta Filharmonija, o dalis ten surinktų lėšų buvo skiriama vargšų valgyklai. 38 metais tai jau tampa kino teatru Mūza. Matyt dėl to, kad čia iš pradžių dar ir teatras gyveno ir galiausiai prasidėjo kino seansai, tai jau ir atgavus Vilnių čia buvo rodomas kinas, o pokaryje šitas kino teatras 50-aisiais metais yra pavadinamas Pionieriumi ir Mūza perkrikštijama tokiu būdu. Ir paskiriamas šitas kino teatras vien tik tai vaikam ir jaunimui ir netgi lopšelinukam. Viena didžiausių Vilniaus kino salių buvo ši, dabartinės nacionalinės filharmonijos salė. Čia kino teatras skirtingais pavadinimais veikia iki 1940-ųjų. Miesto kino teatro salė talpino 600 žiūrovų ir tai palyginus yra didelė erdvė. Šiaip tai vidutiniškai talpindavo 200, o daugiausia 1000 Vilniuje. Ir balkonė sėdėjo, ir dabartinėme parteryje visur buvo žiūrovai, tie, kurie ėjo į kiną su pigiausiais bilietais mieste. Po pirmo pasaulinio karo šitą erdvė tampa kino teatru, kuris vadinasi Karinis kino teatras numeris 6. Naujoji miesto valdžia norėjo pasirūpinti, kad tie kareiviai galėtų pasižiūrėti kiną, bet ne tik pasižiūrėti kiną, bet buvo organizuojami ir imtynių čempionatai. Kinas čia rodomas 20 metų. 23 metais pagal miesto magistrato sprendimą jis tampa miesto kino sale. Po to dar tas miesto kino teatras jis vadinasi įvairiai ir Revju, ir Mars, kol galiausiai vėl jis jau 39-aisiais, kada Vilnius sugražinamas Lietuvai, jis pavadinamas Milda. Kaip Mildo kino teatras, jisai veikia tik tai metus, nes prasideda vėlgi karas. Karas sovietmetis keitė ne tik visų kino teatrų istoriją bei pavadinimus. Į Vilnių įžengus sovietams,
Ir Zavalna gatvėje tapus komjaunimo, joje esanti evangelikų reformatų bažnyčia užkalta, nukeltos skulptūros ir čia įkurtas kino teatras Kronika. 58 metais visas sienas uždengstė langus ir visas sienas, nežinau, šimtų kiek metrų juodo audinio buvo iškalta aplinkui visą erdvę. Balkonė, kur buvę vargonai, buvo paratinė padaryta. Buvo rodomi dokumentiniai filmai ir kino kronikos nuo pat ankstyvo ryto be jokio pertrukio. Tai galima įsivaizduoti, kad žiūrovas atėjęs 10 valandą ryte, jisai galėjo už 10 kapeikų iki pat vakaro būti šiame kino teatre ir žiūrėti tuos pačius rodomus filmus. Skaičiuojama buvo 9 seansai. 1938 metais spaudoje pasirodo skelbimas, kad atidaromi du krikščioniški kino teatrai, vienas jų – Jučenko. Išlaisvinus Vilnius pavadinamas lietuviškai – Aušra. Jo keista lokacija būtų ta, kad jis stovi prie buvusių miesto vartų, Rūdninkų vartų, o jie praktiškai buvo ir žydų geto vieninteliai vartai. Tai galime įsivaizduoti tą situaciją, kai vieni žmonės eina į Aušrą žiūrėti filmų ir labai populiarų tuo metu ten rodyta, Aušroje rodyta filmą Auksinis miestas, kuris Venecijoje buvo net apdovanotas, o kitus iš geto varo į darbą, arba jie grįžta iš darbo, arba tiesiog nebegrįžta. Žmonės pro šitas duris įeidavo, aišku, prieš tai nusipirkė biletą. Aišku, mes įsivaizduokime, kad einame iš Pylimo gatvės, kur matėme fasadą, ir tada jie nusileidžia laiptais, toliau suka į salę kino. Tai čia yra salė nedidelė, tilpdavo apie 200 žmonių, ekranas buvo šitoje pusėje, aparatinės langeliai matosi salės gale. Buvo vienas projektorius dažniausiai ir salės kampuose dar stovėjo krosnis. Nes kinoteatras ilgą laiką buvo kūrenamas krosnimi, gal net iki pačių 93 metų. Visi kinoteatrai turėjo atskirus išėjimus, jie negalėjo išeiti per įėjimą, todėl galime matyti, kokios buvo išėjimo durys, jų buvo dvi. Iki pirmojo pasaulinio karo Vilniuje veikė apie 12 kinoteatrų, per pirmąjį pasaulinį 6, tarpukario Vilniuje 12, o sovietmečio apie 25 kinoteatrus. Iš viso iki nepriklausomybės Vilniuje buvo 50 vietų, kur rodytas kinas.